Sveiki draugai, sveiki visi žiūrintys Laidelės žveja kelias su Ricardu. Norėčiau šiandieną pristatyti savo draugą, savo kolegą, klubioką Luką Kraskauską. Sveikas Lukai, malonu, kad pasikvietei mane pažvejoti. Šios dienos žūklė mūsų bus kur? Novaraistė, pelkė, tai yra durpynas užlietas tiesiog. Kiek žinau, tai yra ornitologinis draustinis. Taip, taip. Čia yra draudimai kažkokie, tai kada galima, kada negalima žvejoti. Jo, nuo balandžio 1 iki rugpjūčio 1 negalima. Draudžiama žvejyba yra, o rudenį žiemą. Prašau. Supratau. Nu, Lukas gal nepaminėjo tai, kad negalima žvejoti dėl to, kad labai didelis sankaupos šiandien yra laukinių paukščių, labai retų paukščių, tarp kitko yra labai daug žvejų, nežvejų, atsiprašau, labai daug atvažiuoja žmonių stebėti paukščius, iš visos Europos žmonės renkasi šiandien, nes ganosi kažkokios tai ten. Tikrai nesigilinau, nežiūrėjau, kam įdomu, pasiguglinkite, labai retų paukščių yra. O kaip su žuvim? Nu, lydekų gal ir bus. Čia lydekų yra, tikrai yra. Aišku, ne kiekvieną dieną kimba, bet pabandysim. Apart lydekų? Šerys gali papulti. O žūklė specifika, kokių stilių žvejoti, kokie... Paviršiniai vobleriai, nežinau, sukrės galbūt kažkokios lengvos. Tikrai sunkių masalų čia negalima. Yra daug... Gylis metras, kai kur gal 1,5, bet tikrai nedaugiau. Ir dugnas labai nedėkingas, galima labai daug viską palikti, visus įnagius tiesiog, ne? Žodžiu, jeigu galvoja čia važiuoti, turėkite su savimi ir atkabeklius įvairius, vadau reikalingi. Čia tokių gal nereikia, užteks rankai kišti. Nu, bet realiai nusiteikite palikti kažkokius tai savo... įnagius vandenyje, tikrai, ko yra, to yra visokių, kaip sakant, tų kelmų, dar kažko, tai vat, to Novaraistis pasižymė. Nu ką, Lukai, gerai, nešam daiktus, čia valtis, nu jau prisiputė, maisim žvejoti. Na, kaip matote, oras toksai šiandieną, toks, nu, tikras rudeninis, lydekinis oras. Galbūt vienas pliusas tai, kad nėra vėjo, o galbūt tai ir minusas, kaip sako Lukas. Gali būti, kad Vėjukas reikalingas šitose vietose truputėlį, kad bangelė šiauštų viską, nes labai gylio yra mažai, žuvis pakankamai baikšti. Taip pat yra visada, sako, geriau kada vėjukas. Nu, tikėkimės, gal truputėlį pakils, bet ne tiek toks didelis, kad mums trukdytų žvejoti. Tai va, apniukęs oras visada yra geriau negu saulėtas. Vat, Lukas labai baiminasi, kad saulės nebūtų. Nors prognozės tokios žada truputėlį saulutę. Nu, žiūrėsim, kaip bus, tai bus, kaip sakant, plaukiam, žiūrim, bandom, gaudom. Pradžiai pabandysim nuo gumytės, ryškios spalvės, o to žiūrės. Nu ką, pirma nedidelė. O aš užsėdau kažkur. Op. Šaudyklio šau. Nu, tokį nevaikišką vobleriuką suprantę. Silputę. Oplė. Ne maistui, o malonumui gaudame. O. Silkutė. Bet tai kaip, čiupo nepataikė ir už žiaunų. Žvėris, silkinis. Nu, realiai šitam telkiny technikos praktiškai jokios nėra. Čia, kokia čia gali būti technika, jeigu su mepsiuku gaudai, gylis nuo 30 cm, maksimum metras, pusantro, čia tokios duobės yra, sakykime. Nu, žodžiu, meti, trauki, kovoji su žolėm, kovoji su visokiom povandeniniam nesąmonėm, krūmais, medžiais, kelmais. Ir taip ir dirbam, plevesam, kaip matot, silkutės. Yra, aišku, šansas pagauti didesnių, čia tikrai yra, šitam telkiny. Jisai tikrai bagota žuvimi ir yra labai stambių lydekų. Žinoma, stambi lydeka jinai kitokia. Ja sunkiau pagauti, jinai ganėtinai protinga. Dėl to jinai ir užauga stambesnė, kad niekas jos nepagauda. O ką, dirbam toliau. Nuėjo, kol kamerą įjungiau, nuėjo. Šiokia šušara buvo. Truputėlį atpalaidavau ir pupt nėra. Gal ešeriokas, gal šaudyklėlė. Nepaėmė normaliai. Arčiau lydeko, sakyčiau. Gerai būtų ją apsukti iš kitos pusės. Ну вот. Mepsiuką tvarkingai paėmė. Tarp kitko mepsiukas lydekos lapeliu. Kanibalė, žodžiu. Ačiū. Na, tai va tokias. Paleisim, nufilmuosim tik tai paleidimą, aš noriu po vandenį parodyti, kaip atrodo. Sveiki draugai, sveiki visi. Laida Žveja kelias su Ricardu kviečia jūs prisijungti prie Patreonų. Tapkite mūsų patronais, tapkite mūsų rėmėjais. Į televizijos laidą netelpa visą informaciją, kurią mes norime su jumis pasidalinti. Taip kad prisijunkite Patreonų, žiūrėkite ilgas laidas. Su jūsų rėmimu, su jūsų pagalba mes tobulėsime, mes pakelsime laidų kokybę, pasikeisime aparatūrą. Nuo to pagerės tik tai vaizdo, garso kokybė, taip kad draugai prisijunkite prie mūsų Patreonuose, tapkite mūsų rėmėjais ir džiaukitės mūsų laidomis. Kurkime laidą kartu, visiems jums nei žvyno, nei uodegos. Nu gal pradėsim po truputėlį krapštyti kažką. Vat nufilmuoti tokį vaizdą, kaip aš dabar mačiau, tai čia būtų fantastika, bet neįsivaizduoju, kaip taip įmanoma, ar įmanoma iš vis padaryti. Visai netoli valtis per kokius 4-5 metrus. Sukūrys tik tai, o, pum, nepataikė, dar kartelį, apsisuko, pum, čiupo. Vaizdas, chebra, patikėkit manim, fantastinis. Ir lemputė prigeso, ir vėjukas atsirado, ir viską keičiam, darom, nu, geros 2 valandos, nieko. Nei ešerio kibimo, nieko, absoliučiai nieko, nevyksta. Vidudienis gal tai įtakoja, labai sunku pasakyti. Čia su vienais, su kitais pakalbėjom praplaukiančiais. Mūsų ekipažas dar pasirodo labai neblogą rezultatą padarė. 3 lydekos, tai visai puiku, nes kiti iš vis kibimo neturėjo. Vieną tik tai pagavom nedidelę. Keista, bet šiuo momentu šį čia sukriukiai. Atrodo, sukriukiai yra vasaros toksai patiekalas. Bet va čia kažkodėl dar šiuo momentu veikia. Žmonės čia pakrantėje gaudo netgi su gyvais, su karasiukais. Irgi tušti sėdi. valtis pirmin atgal makalojasi, visi laksto, ieško kažko tai. Nu čia keistas telkinys, jis praktiškai visur vienodas, čia kažkokių tai duobių perkritimų nėra, gylis nedidelis. Greičiausiai reikia išlaukti tos valandos X, kada jos pradeda imti. Keišiausia, kad tešeriuko nei viena. Jau bandžiau, dėjau mažiukus spinerius, mažytės, sukliukės, nieko, tuščia. Ešeriai neaktyvus, apskritai pala tokia, jokio, nei vieno išėjimo praktiškai nebuvo, nesimatė, kad šokinėtų kažkas, kažką puldinėtų. Ramybės būsenai, žodžiai, viskas. Dirbam, dirbam, plevėsuojame, mojojame. Hopla. Sukriukė dirba, kaip matote. Atbula į dantymą, aišku, čia įmainai, bet paima. Veiksmas, di-di-di-di. Tokie dalykai čia kyba. Paleist, ne? Tegul gyvena. Na kągi, po truputėlį traukiame jau link kranto. Užtenka. Prisimojavom, prisirklavom. Tiksliau sakant, Lukas prisirklavo. Manim nepasitikė. Mane kaip echolotą pastatęs priekį žiūriu, kad niekur ant jokių neužsirautumėm kelmų, dar kažko tai. Užtenka. Pailsėjom, geras oras, grynas oras, pakvepavom, atsikvepavom gryno oro sočiai. Kiek galima žvejoti. Nu, bet dar iš turimingų žmonių dar porą valčių matosi. Arba dar vilties nepraradę. O gal dar ką nors pagauna. Nu, dar keletas metimų ant finalo ir savo kibiausią šios dienos mepsiuką, lydekos. Ale lydeka. Čia vietinės kanibalės jos. Ima šitą mepsą tolka pėsnę. O ja, gerai pasakė. Wow. Pirmas metimas, Lukas. Lydeka turi, šaunolis, berdiukas. Ir dar turbūt net nebloga. Neskubėk. Nu, trauk. Turėsi perlipti. Arba duok man, aš iškarsiu. Neefektyviai paleidžiu. Vis dėlto viltis miršta paskutinė. Jau plaukiant namo, bach, pirmas metimas sustojime ir yra. Nu ką, gal man dar pasiseks? Na kągi, draugai, baigiam savo pasirodymą. Mano gidas Lukas apiplūkdė mane čianais visur. Parodė, kad su džerkais pagauti galima stambesnė truputėlį lydeką. Nu, bet visumoje, kaip tu galvoji, kaip šiandien diena mums praėjo, kas čia buvo ir dėl ko viskas įvyko? Nu, pakišo kojo oras, saulė. Tai kaip visada lengviausia nurašyti viską ant orą. Oras! Su fideriu nepagavau, oras kaltas, su spiningu vėl oras kaltas, nu žodžiu. O šiaip ką, fantastinis rudens vakaras, diena irgi buvo tikrai fantastinė, bent jau pailsėjom žmoniškai. Kągi, Lukai, ačiū tau labai. Ir jūs, draugai, nei žvyno jums, nei uodegos. Susitiksim kitą kartą. Greičiausiai tai bus neužilga.